mūsų kankinamo referendumo klausimais dėl žemės ir valstybės susigrąžinimo tautai. Žinome, kad gruodžio 21-ąją Lietuvos vyriausiasis administracinis teismas nenagrinėjo referendumo iniciatyvinės grupės skundo, nutraukė bylą, nusprendęs, kad šis skundas yra neteismingas administraciniai teismai. Tariamai tai nesukelia jokių teisinių pasekmių, nes anot teismo VRK sprendimas, turiu menį gruodžio 14 dienos sprendimą, nedaro įtakos pareiškėjų teisėms ir įstatymų saugomiems interesams. Teismas mano, kad pareiškėjams tiesioginių materialinių teisinių pasekmių nesukelia. Ką tai reiškia paprasta žmogiška kalba, kalbant apie tai? Beje, teismas nepriėmė visų skundo reikalavimų svarstymui ir buvo palikęs tik tris reikalavimus svarstyti iš 8. Pirmasis tai yra pripažinti, kad dalis VRK atmestų įrašų yra nepagrįstai atmesti ir pripažinti juos tinkamais. Antras buvo reikalavimas labai svarbus, paaiškinsiu vėliau, kodėl, dėl to, kad įpareigoti vyriausią rinkimų komisiją referendumo iniciatyvinėje grupėje pateikti visus duomenis dėl tų įrašų, kurių trūkumus leido šio sprendimo VRK šalinti ir dėl tų įrašų, kuriuos VRK atmetė. Taigi, šiek tiek yra spaudoje klaidinančių argumentų, teiginių, pavadinimų, kalbant apie šią situaciją, nes teigiama, kad atmestas pareiškėjų skundas. Tai yra netiesa, skundas nebuvo nagrinėtas, todėl jis negalėjo būti ir atmestas. Aiškinu tai todėl, kad tai sukelia aiškias teisinės pasekmes. Tai reiškia, kad šio skundo argumentai galės būti naudojami ir skundžiant, jeigu to reikės, galutinį baigiamąjį VRK sprendimą dėl šio referendumo. Norėčiau paaiškinti vieną ir esminį dalyką. Mano nuomone, teismas formuoja labai ydingą teismų praktiką, nes dėl referendumo įstatymo eigos tokiu būdu organizuojant referendumą. Tos praktikos dėja nėra, nes puikiai suprantame, 400 tūkstančių parašų pavyko surinkti pirmą kartą. Todėl labai gaila, kad galbūt teismas patingėjo dirbti, žmogiškas faktorius galbūt suveikė, galbūt ir kitos priežastys, tačiau buvo patenkintas VRK prašymas nutraukti bylą, nenagrinėti skundo. Negaliu sutikti su teismo nuomonė, kad tai nesukelia jokių teisinių pasekmių. Na, visų pirma, dėl to, kad VRK dabar leido šalinti paprastai skaičiais, paaiškinsiu, trūkumus apie 10,5 tūkstančių įrašų. Tuo tarpu referendumo iniciatyvinės grupės nuomonę šalinti reikia gerokai didesniam įrašų skaičiuje. Priminsiu, kad virš 28,5 tūkstančių VRK išbrokavo įrašų, o dar iš tų išbrokuotų tiesiog reikia imti ir pripažinti tinkamais. Taigi, interpretacijos yra skirtingos ir akivaizdu, kad pasekmės yra sukeltos didelės. Visų pirma, VRK mano, kad šalinti galima 10,5 tūkstančių įrašų. Iniciatyvinė grupė ir manau pagrįstai mano, kad praktiškai beveik visiems 28,5 tūkstančių reikia šalinti trūkumus ir kad dalį iš jų reikia pripažinti tinkamais. Priklausomai nuo to, kurią dalį galima pripažinti ar nepripažinti tinkamais, jau būtų galima buvo pasiekti 300 tūkstančių parašų jau dabar. Taigi teismas akivaizdžiai, formaliai pasižiūrėjo į klausimą ir akivaizdžiai.
pakalbėti apie tai, kas bus toliau. Ir to požiūriu labai skaudus yra teismo verdiktas, kad nenagrinėjo skundo reikalavimą, kol kas nenagrinėjo, tačiau pasekmės sukeltos, dėl įpareigojimo vyriausiai rinkimų komisijai pateikti referendumo iniciatyviniai grupiai visus duomenis. VRK pirmininkas Zenonas Vaigauskas bandė net ir tai daliai 10,5 tūkstančių, kur leisto VRK nuomonė šalinti trūkumus, pateikti tuos duomenis tik tai sausio 6, nuo kada galima bus šalinti trūkumus 15 dienų. Tačiau visų pastangų dėka, viešinimo, tų negausių žiniasklaidos priemonių, kurios žmonėm aiškina, kaip ginama jų konstitucinė teisė į referendumą. Iniciatyvinės grupės narių dėka ir šitų spaudos konferencijų dėka mes turime galimybę kalbėti apie tai. VRK vis tik apsisprendė ir jau pradėjo duoti duomenis. Tačiau neduoda visų duomenų apie visus 28,5 tūkstančių parašų, išskyrus tai, kad duoda lapus, kuriuose yra pažymėta, kurie įrašai vienokie ar kitokie yra. Tačiau trūksta informacijos tam darbui. Bet aš kalbu apie kitą principą. Visos valdžios įstaigos, mūsų konstitucija taip įpareigoja, yra privalo veikti mūsų piliečių labui. Šiuo požiūriu VRK privalėjo veikti ir padėti piliečiams realizuoti šitą teisę. Visi VRK veiksmai, aš nekalbu apie kai kurių narių viešai pasmautą jų šališkumą šiuo klausimu, visi VRK veiksmai kol kas yra ir buvo tokie, kurie nepadėjo, o trukdė. Vakar sekmadienį 16 iniciatyvinės grupės narių ir jų įgaliotų asmenų pradėjo darbą. Prieš tai iš vakarėse jie pasiruošė elektroninės programėlės. Jie tarpusavyje susitikę derinosi, kad pritaikytų vieną prie kitos, galėtų apibendrinti tuos duomenis ir elektroniniame pavidale pateikti vyriausiai rinkimų komisijai, kad šie tiesėtų pažadą pateikti asmenų registro duomenis. Nes be asmenų registro duomenų, būkime realistai, per 15 dienų pašalinti visus trūkumus, tai yra be proto sudėtinga. Todėl vyriausiai rinkimų komisijai nevykdant savo pareigos atlikti tą darbą. Tą darbą daro tie žmonės ne tik aukodami savo laisvalaikį, bet vykdydami ne savo funkcijas. Tai yra verta funkcija ir pareiga. Įstatymo numatyta pareiga, konstitucijos numatyta pareiga padėti žmonėm realizuoti. Pirmieji tikrinimai, pusė dienos dėja teko paukoti, kol buvo tarpusavyje susišnekėta, kaip ten darbas dirbamas. Pirmieji patikrinimo rezultatai parodė, kad absoliuti dauguma VRK išblokuotų įrašų yra akivaizdžiai subjektyviai išblokuoti. Na ir tai akivaizdu, kad turint registro duomenis, o VRK turi tiesioginę prieigą ir žinant žmogaus dokumentą, neįmanoma nenustatyti jo vardo ir pavardės, jo adres. Ir todėl vat, šitas veiksmas liepta šalinti tokius trūkumus dėl vardo pavardės neaiškumo. Absoliučia dauguma patikrintų vakar parašų, įrašų, komisijos iniciatyvinės grupės nariai labai lengvai pašalino. Ta prasme, žino, kaip juos reikėtų pašalinti. Tačiau kaip VRK reaguosi tai, kurie ruošiasi metodiką svarstyti ir tvirtinti šio proceso metodiką tik tai gruodžio 30 dieną, tai visiškai neaišku. Ir toks darbas gali būti rimtas, tvarkingas, kūrybiškas ir produktyvus tik tai tuo atveju, jeigu šalia iniciatyvinės grupės nario sėdė VRK
narys, kuris sutinka, nesutinka su šituo dalyku. Taip, kol kas vyksta paruošimasis darbas, tačiau dėja yra taip. Tokie smulkus netitikimai, jų yra daug, aš juos nevardinsiu, apie tai yra kalbėta, apie tai, kaip VRK atmetė, pavyzdžiui, šeimos narių, vienas narys ar keli nariai pildė už savo šeimos narius duomenis, įrašus narė, tačiau bent vienas iš tų pildžiusių pasirašė savo užpildytą įrašą. Todėl VRK neturėjo jokio teisėto pagrindo atmesti tokius įrašus ir neleisti net trūkumų šalinti. Beje, rašysenos ekspertai patvirtino, kad kaip reta, ir taip pripažino VRK, kaip reta, tvarkingai rinkti parašai. Priekaištų galima turėti iš viso lapų, galbūt dėl dviejų lapų, kurie galimai galbūt nesąžininkai užpildyti iš to didžiulio skaičiaus. Todėl noriu pakalbėti apie du aspektus. Pirma, iniciatyvinės grupės skundas teismui sukėlė tam tikras teisinės pasekmes, tačiau nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Teismas tokiu būdu, pasisakydamas, kad gruodžio 14 VRK sprendimas yra tarpinis, tariamai nesukėlė jokių pasekmių, iš kitos pusės padėjo, nes dabar privalu tikrinti visus 28,5 tūkstančių įrašų ir tai bus daroma. Dėl to šiandieną iniciatyvinė grupė kreipsis į VRK. Ir jeigu vyriausia rinkimų komisija trukdys atlikti šią savo konstitucinę pareigą, kurią privalo atlikti pati, tai daro žmonės aukojantis viską. Aš labai atsiprašau dėl blogos kokybės, vakar užsukęs antrą kartą, apie 6 valandą vakaro. Atsiprašau dėl blogos kokybės nuotraukos. Vežimėlėje snaudė vaikutis, nežinau, mergaitė, berniukas. Jo abu tėveliai darbavosi kitoje pusėje. Du VRK posėdžių salėje, abu ir tėtis ir mama. Visą dieną ne kūčiam ir ne kalėdom ruošėsi, o davė šį vyriausios rinkimų komisijos privalomą atlikti darbą. Darbas yra titaniškas. Jeigu viskas susistiguoja ir žinoma, kaip tai daryti, fiziškai vakar dienos tikrintųjų nuomonę, per dieną gali vienas žmogus patikrinti 100 įrašų, suvesti duomenys elektroninį failą ir pats pasižymėti savo, kokios pastabos yra. Deja, vakar dėl organizacinių dalykų dirbta tik pusę dienos, šiandien didžioji dalis iniciatyvinės grupės narių ir jų galiotos minų keičiasi, kol vėl bus perduota estafetė, paaiškinta, kaip reikia dirbti, vėl bus dalis laiko prarasta. Iniciatyvinės grupės nariai pasiruošė dirbti ir savaitgaliais, matyt, kūčių kalėdų dienomis nedirbs, viskas priklauso nuo vyriausios rinkimų komisijos. Todėl aš noriu šiandieną visų akivaizdoje labai nuoširdžiai padėkoti advokatui Sauliui Dambrauskui ir jo sūnui advokato padėjėjui Eimantui Dambrauskui, kurie neturėdami vyriausios rinkimų komisijos sprendimo, kuris paskelbtas sąmoningai, manau, tik tai paskutinę naktį prieš paskutinę dieną skūsti šiam sprendimui. Jie atliko tą titanišką darbą dieną naktį, 3 dienas ir 2 naktis dirbę, talkinami mūsų visų, kurie susidūrėme su VRK darbu. Padėkoti jam už tą iniciatyvą, jį tikrai neprapaus ir bus labai naudinga, jau ir dabar yra naudinga, turint teismo nutartį, kurį iš dalies suteikė naujo teisio, bet jau patvirtina, kad tos teisės yra iniciatyvinė grupė. O iš kitos pusės, pasakysiu dėl ko, manau, kad tai ne paskutinės skundas bus dėl vyriausios rinkimų komisijos galutinės sprendimo, matyti teks elgtis analogiškai. Kodėl aš taip teigiu?
Beje, aš noriu atkreipti dėmesį, kad Saulius Dambrauskas, beje, 7 vaikų tėvas, jo tėvas yra amžinatilsį Liudas Dambrauskas. Tai reiškia, kad žmogus išaugęs šeimoje, tai šeima patvirtina, ką tai reiškia. Tradicijos požiūris į mūsų piliečius, į mūsų tėvynę ir Lietuvą. Ačiū abiem Dambrauskam. Taigi, dabar aš manau, viskas priklauso nuo geranoriško susitelkimo ir bendro titaniško darbo. Aš kviečiu ne tik iniciatyvinės grupės narius tai daryti, bet ir vyriausią rinkimų komisiją. Visi tikėjomės, kad galbūt klausimą, bet iš dalies išspręs šiandien Seimas. Penktadienį į šios dienos Seimo plenarinio posėdžio darbotvarkę 28 klausimų buvo įtrauktas klausimas dėl būtent šio referendumo paskelbimo neiniciatyvinės grupės surinktų 300 tūkstančių parašų dėka, o Seimo nutarimo. Įstatymas ir konstitucija tai leidžia. Tačiau be 15.09 pasitikrino atėjęs į Seimą darbotvarkę ir 28 klausimas, matyt, Seimo valdybos sprendimo, nes Seimo sueigos nebuvo šiandieną, iš darbotvarkės yra išbrauktas. Apie tai pranešėjas Gediminas Jakavonis, kuriam paskambinau nedelsiant, net nežinojo. Tačiau iš kitos pusės Seimo pirmininko pavaduotojo Jaroslavo Narkevičiaus tautinių mažumų įstatymas, dėl kurio šiandien prie Seimo jau vyksta piketas, darbotvarkėje paliktas. Laikinasis taip vadinamas. Atkreipsiu dar vieną dėmesį, dėl šio įstatymo žmogaus teisų komitetui buvo pateiktos pataisos, kurias turėjo komitetas šiandien reikia svarstyti prieš plenarinį posėdį. Tačiau, matyt, visa ar didžioji dalis komiteto dalyvaus plenarinį posėdžių salėje, tačiau į komiteto posėdį nesusirinko. Štai toks yra dėja valdžios požiūris į labai skaudžius ir labai aktualius mums visiems klausimus. Norėjau šiandieną pakviesti ir Vytautą Landsbergį, ir konservatorių partiją balsuoti dėl šio Seimo nutarimo paskelbti referendumą. Tačiau dabar tenka pabandyti vienintelį galimybę, tai plenarinio posėdžio pradžioje 10 val. Pabandyti šį klausimą grąžinti į darbotvarkę. Kreipiuosi į Seimą, visą Seimą. Nežiūrint į tai, ką apie jūs galvoja vienas ar kitas mūsų Lietuvos pilietis, nežiūrint į tai, jūs esate vienintelė tautos atstovybė numatyta konstitucija. 320.818 Lietuvos piliečių pirmą kartą nepriklausomos Lietuvos istorijoje pasakė, kad vis tik tautos valia turi būti gerbiama. Jeigu Seimas taip elgėsi su tautos valia, jeigu Seimas nesvarsto, kaip jausiu dėl to raštu, kaip signataras, nesvarsto vyriausios rinkimų komisijos narių šališkumo klausimo, jų pakeitimo. Jeigu vyriausia rinkimų komisija negina Lietuvos piliečių, tokio didžiulio skaičiaus Lietuvos piliečių teisės į konstitucinę teisę, pasisakyti referendume. Tai kažkaip kitaip šitą procesą pavadinti, kaip tyčiamės iš tų piliečių, yra labai sudėtinga.
Ne rečem, da sletite, kolegos signataro Leono Mičiaus, šių metų gruodžio 20 dieną, 23 val. 37 minutės, Respublikos interneto puslapyje, po straipsnio apie mano praėjusios savaitės spaudos konferenciją dėl referendumo, trumpas eilės. Leonas Mičius prieš pat vidurnaktį paskelbė šias eilės. Jis rašo, manau, kad Bernardas Brazdžionis dabar taip rašytų. Jie bijo tautos referendumų varpo, kuris skamba garsiau ne senas pianinas. Jie bijo jo šaukiančio keliančio balso, kuris gimtąją žemę nuo vanagų gina. Jie bijo žmogaus, lietuvio iš kaimo, jis svetimšaliai vergauti nenori. Už tai jam negauti nei trupinio laimės, nes laimė, privilegija ponų. Jie bijo rinkėjo, jie Briuselio bijo, jie bijo, kad eurų lietus nenutrūktų. Labiau nei per kūno, jie bijo savųjų, jie bijo netekt titulų ir karūnų. 2013 gruodžio 20 raudonų vaikstų, gerbiamas Leonas gyvena. Mėlyjeji, valdžia padarė šventinės kalėdos tokias, kokias padarė. Atsiprašau už nelietuvišką terminologiją naudojamą, rusicizmą. Tačiau aš kviečiu visus susitelkti. Nes, manau, laukia labai sunkus išbandymo metai po naujųjų metų. Referendumo iniciatyvinė grupė ir jos tarpininkai dirbs, padarys viską, kas įmanoma. Neįsivaizduoju teismo, kuris, žinant šitą faktologinę situaciją, galėtų atmesti skundą dėl baigiamojo sprendimo, vyriausios rinkimų komisijos sprendimo. Tačiau aš tikiuosi, kad bendrom pastangom mes vis tiek nugalėsime. Ir referendumas įvyks. Laiku, nelaiku, nes matosi tendencija vilkinti, bet jis įvyks. Todėl aš linkiu visiems gražių šeimos švenčių, po kurių dėja prieš kelis metus vėl turėsime aktyviai dirbti. Matau susirinkusius ir matyt bus klausimų internetu. Dėl to mielai kalbėkime, tarkime ir žiūrėkime, ką galime dar nuveikti ir padaryti. Ačiū. Galime klausimą? Taip. Jonas Viškūnas, internetinis portalas Alkas.lt. Jūs minėjote, kad šis teismo sprendimas, arba tiksliau, ši nutartis, taip, kad jinai palengvino iš dalies pasitarnavo referendumo iniciatoriams. Gal galite patikslinti, kuo pasitarnavo būtent ši nutartis? Ačiū iš klausimą, jis labai svarbus, todėl jį reikia kartuoti ir kartuoti. Teismas pasisakęs, jog tai nėra galutinis sprendimas, o skundas buvo pateiktas ne tik tai dėl 10,5 tūkstančių, kuriuos leista VRK to nebaigiamuoju sprendimu trūkumu šalinti, tačiau dėl visų 28,5 tiek yra išbrokuotų įrašo, tuo pačiu suteikė, aiškiai pasakė, kad nėra dar galutinio sprendimo. O kadangi skundė buvo skundžiami visi VRK veiksmai dėl visų 28,5 tūkstančių, todėl atsiduskime lengviau, turime teisę žiūrėti, tikrinti visus. Galų galia ir tai yra akivaizdu, vyriausia rinkimų komisija privalo pateikti iniciatyviniai grupiai visos duomenys apie visus įrašus, nes skųsti galima ir atmestus, ne tik tai dėl tos dalies, kur trūkumų šalimas pirmas ar ne pirmas. Todėl man tik gaila yra tai, kad teismas žmogiškai galbūt patingėjo, kaip
Čia aš noriu atkreipti dar vieną aspektą. Referendumo įstatymo naujoji redakcija, patvirtinta 2002 metais, nustatė akivaizdžiai nerealius terminus. Nei pačiai vyriausiai rinkimų komisijai, nei teismai išnagrinėti per 48 valandas tokios didelės apimties skundą. Tiek aplinkybių dėja yra skundžiamų, tiek trūkumų šalinti per 15 dienų. Tai yra nerealu. Tas, kas rašė šitą įstatymo projektą, o priėmė matyt net nepagalvoja, arba sąmoningai pagalvoja, tas akivaizdu iš vis nepagalvoja apie realybę, ką reiškia 300 tūkstančių parašų. Matau, Gediminą Jakavonį atėjusį Seimo narį. Turėjusi pristatyti klausimą, galbūt jis turi naujieną, kviečiu jį čia šalia. Labai diena visiems susirinkusiems. Galiu tik tai su dideliu liūdesiu pasakyti, kad Seniūnų sąjungai buvo nutarta išimti šitą klausimą iš darbotvarkės. Ir kadangi buvo Seniūnų darbo partijos frakcijos Bukausko pasiūlyti grąžinti, Seimas balsavo dėl šito klausimo palikimo. Ir labai gaila, kad rezultatai, kad palik šitą klausimą buvo 38 už, prieš 24, susilaikė 44, reiškia šitas klausimas nebuvo priimtas. Aš turiu čia visus tuos balsavimo rezultatus ir aš manau, kad tauta turėtų žinoti savo didelius, kurie nenori spręsti vis tik tai tokių klausimų. Ir čia turbūt eilinį kartą reikėtų kalbėti apie elitą, kuris pasovė išduoda savo tautą, 300 tūkstančių parašų negalioja. Jis skaito, kad šitas klausimas nereikalingas svarstyti, tai aš komentarų tikrai neturiu daugiau. Aš tik pridursiu, gerbiamas Gediminai, vieną. Matau, kuo remiantis šitas darbotvarkės klausimas buvo išbrauktas. Nurodoma Teisės departamento, gruodžio 20 dienos išvada, kad tai gali prieštarauti konstitucijai, bet gerbiamieji dirbantis Teisės departamento. Ir jeigu galima, sakome, dar šiek tiek pridursiu, kadangi iš ryto gavau informaciją, dar vakar vakare tik dirbau prie išvadų Teisės departamento, mes šiandien ryte anksti pusė 9, dar Seimo posėdžio sekretoriate įregistravom tas visas pataisas, tuos visus dokumentus, atsižvelgiant į taip, kaip reikalavo Teisės departamentas, tai tikrai nebuvo priežastys, dėl kurių buvo galima atmetinėti šitą klausimą ir išiminėti iš darbų. Ačiū Gediminui. Aš tik priminsiu, jau dabar klausimas yra toks. Akivaizdžiai yra, jeigu neeilinė sesija, Seimo sesija, yra numatyta sausio 21 vienai savaitei, o eilinė sesija prasidės tikrai kovo 10. Todėl, manau, visi, kurie supranta ir skaičiuoja datas, visi supranta, kad vilkinimas yra pagrindinė visos valdžios taktika. Ir tada turime kalbėti, kad ir Lietuvos prezidentė pernai atvirai pasisakiusi prieš tautos valią, turime neįsparių 14 dienos referendumo sprendimą neįgyvendinimą, beje, praeitą savaitę gavau eilinį Seimo atsisakymą tai daryti. Priminęs Seimoje po Seimo pirmininko pasikeitimo, kreipiausi į Loretos Draužinienės vadovavimą Seimo valdybą, gavau eilinį atsirašinėjimą dėl šio referendumo sprendimo įgyvendinimo. Matome Seimo poziciją, matome vyriausios rinkimų komisijos poziciją. Manau, kad sutikę naujus metus turėsime kalbėti ir apie gintis nuo antikonstitucinio veiksmo. O šiuo atveju, jeigu tai daro valdžia, patys suprantate, ką tai reiškia. Matau daugiau susirinkusių, tai mielai diskutuokime, nes laiko turime. Paaiškėjo, kad pusė 10 nebus nieko. Taip pat naudokime šitą galimybę. Klausimas, Eugenijus Kurkšėlis.
Kaip jūs vertinat sąjūdžio tarybos pareiškimą, pats kaip buvęs sąjūdžio iniciatyvinės grupės narys ir jau nekalbat apie visą čia. Ar po to sąjūdis dar gali save laikyti teisėjų? Iki šiol jau buvo abejotina, aišku, bet po šito. Turite omenyje, ten jie... Referendumo. Jo, bet buvo lyg ir dvejopas ir po Vytauto Landsbergio įtakos pasikeitimai buvo. Na, man kaip sąjūdžio iniciatyvinės grupės nariui yra sudėtinga ir sunku kalbėti apie moralinę šito aspekto pusę. Sąjūdžio iniciatyvinė grupė jau seniai yra pasakiusi apie labai netinkamą dėja Vytauto Landsbergio iniciatyvą Lietuvos sąjūdžio vardo naudojimo. Tačiau aš pats dalį šios beveik pusę dabartinės Lietuvos sąjūdžio tarybos narių pagyriau už pilietinę poziciją, dėja jie nedaugumoje. Pilietinė pozicija atvirai išdrįsusiu paprieštarauti Vytautui Landsbergiui. Supraskite mane teisingai, man taip pat morališkai yra labai sunku tiek šio, tiek ir tais klausimais kalbėti. Kalbėkime apie priežastį. Lietuvos sąjūdis dabartinės yra taryba, vis tik tai bent iki šiol dalies tarybos pareiškimo, tai buvo tik tai tokia nuomonė, kokia yra Vytauto Landsbergio nuomonė, tai dar visi tokie suprantame. Todėl ir šiuo atveju, ir kalbant apie išskirtinai neetišką ir nekorektišką konservatorių partijos poziciją, vis tik Vytauto Landsbergio žodis ir jo nuomonė turėtų būti labai svarbi. Visų pirma, konservatorių partijai. Aš tiesiog stebiuosi konservatorių partijos neturi reikšmumų. Turiu meni jų pareiškimus dėl referendumo klausimo, kai skiltis kyla iš konservatorių partijos daug kur Lietuvoje, jau išeidinėja žmonės, nes veidmainystė yra veidmainystė, yra ribos. Yra ribos, kurių peržengti nevalia. Tai paskutiniai Vytauto Landsbergio, Andriaus Kubiliaus konservatorių ir kitų Rasos Juknevičienės pareiškimai, tai jau yra sveikų proto nebesuvokimą, aš labai atsiprašau, kad apie tai kalbu šventų kalėdų išvakarėse. Todėl net sunku ir kažką bediskutuoti tais klausimais. Tačiau akivaizdu, kad valdžia uzurpavo valdžią Lietuvoje ir visiškai nesiskaito su žmonėmis. Tai ir mūsų genio skelbis yra centro partijos vadovas. Tai aš noriu pasakyti, kad sunku kažką pasakyti, čia manau, kad visi supranta tai. Norėčiau dar paklausti, grįždamas prie parašų tikrinimo. Ar tai, kad teismas savo nutartinį pasakė, kad tai negalutinis sprendimas ir kad galime dabar tikrinti tą visą 28,5 tūkstančio parašų, tai reiškia, kad ir klaidas ten galima taisyti, ar vis tik klaidas taisyti tik tai tam nurodytam skaičiui 10 000. Kokia prasme tikrinti dar tuos kitus, juk pasakė aiškiai, kad kiek galima tikrinti ir taisyti. Aš norėčiau, kad šiek tiek tokio teisės pradžiavusio. Suprantat, šiuo atveju ginčio šalis yra dvi pareiškėjai, iniciatyvinės grupės nariai teisme ginčio šalis ir vyriausia rinkimų komisija. Jų nuomonės skiriasi. Ginčio tarp šalių sprendžia teismas. Jeigu iniciatyvinės grupės nuomonė reikia kalbėti ne tik apie tuos 10,5 tūkstančių, kuriuos pagal tarpinį varką sprendimą leista šalinti trūkumus, tai privalu kalbėti ir apie kitą ginčio dalyką, dar iš 28,5. Skundė buvo prašoma teismo pripažinti tinkamais, iš vis tinkamais, priklausomai nuo dalies, kurį pripažįstama tinkamais, tai galėjau jau turėti sprendimą dabar. Nes teismo sprendimas būtų buvęs galutinis ir neskundžiamas. Ir visi teisė nuo paskelbimo dienos. Ir šito
kitos pusės buvo prašyta dar iš 28,5 pripažinti taip pat su šalintinais trūkumais. Na, visų pirma, aš turiu omenyje ir į tą vietą poziciją tinka tai, ką vienoje šeimoje surašė vienas žmogus, bet jis už save tai tikrai pasirašė pats. Tai akivaizdu, kad vyriausioji rinkimų komisija neteisėtai išmetė šiuos parašus. Ir jeigu jie neoficialiai, aišku, argumentuoja, kad žinot, mes nenustatėme, kuris iš šių asmenų, tai mėrėjote jūsų darbas, jūs netlikot savo darbo ir visiškai neteisėtai pažiūrėti tų žmonių teisę. Pagal tikrintojų įsivaizduojama situacija, dar kartą kartuoju, akivaizdžiai didžioji dalis trūkumų buvo tik tai dirbtinai pavadinti trūkumais. Na, aš jums pasakysiu tokį dalyką. Pats štai sako, kad būtų labai aišku. Štai sako, vardas ir pavardė neaiškus. Neįskaitė. Nors vakar dirbusiai, jų dirbo 16, nesitinės grupės narių atstovų. Sako, didžioji dalis akivaizdžiai įskaito. Nu, reikia tik noro perskaityti. Tas pats yra su adresu, yra su adresu ir kitų reiškia niuansų, kur reikėjo irgi nors trupučiuką, VRK nario tikrinusio tą lapą noro išsiaiškinti situaciją. Dabar dar daugiau pasakysiu. Jeigu yra lapas, kuriame pasirašyta, o iniciatyvinė, atsiprašau, vyriausio rinkimų komisija turi prisijungimą prieigą prie asmens duomenų registro. Visi žinome, kokie asmens duomenys ten yra. Ten yra dokumento numeris, kurį yra šeima. Ten yra vardas pavardė. Ten yra adresas. Tai kaip dabar gavus registro duomenys, galima sakyti, drįsti pasakyti, kad žinot, vardo pavardės neįskaitę. Tai tu šiandien gerbiamasis VRK nary, ar asmenų registre nurodė tas vardas ir pavardė šito asmens dokumento, atitinka šitame lape. Ir jeigu jie pasiūlo iniciatyvinėje grupė iš šalių trūkumus, nu, tai tyčiamas. Taigi jūs norėjote turi asmens duomenis. Jūs žinot to žmogaus, kuriam išduotas unikalus dokumentas, su vieninteliu unikaliu numeriu, jūs išimtė vardą pavardę. Kodėl jūs tyčiavėtis? Kodėl jūs sakote, kad reikia tą vardą ir pavardę nustatyti? Sudėkite jūs dokumentų šalia ir palyginkite. Tas pats su adresu, bent jau deklaruotas adresas, tai yra įrašytas asmens duomenų registre. Tai, na, tai yra akivaizdu. Ir todėl kviečiu dirbti vyriausią rinkimų komisiją drauge su iniciatyvinė grupė, kuri dabar vykdo jūsų funkciją. Todėl teismo nutartis jį tik dar kartą patvirtino, kad ginčas yra nebaigtas. Abi ginčio šalis laikosi skirtingų nuomonių dėl tų parašų, dėl 10,5 tūkstančių šalintinų trūkumų grupės, dėl visų 28,5. Na, gal ginčių nėra dėl 25 įrašų, kur žmogus nepasirašė. Nu, ten akivaizdu, nu, nepasirašė. Reiškia, savo valios neišreiškė, bet jau formaliai galima pasakyti. Vienas nepilietis pasirašė. Irgi nežinau. Ir ten jau paklausti apie baigį prognozuot, kurią prognozuot, tai galima būtų jau pagal šitą padėtį, jog yra negeranaiškus ir greičiausiai viskas vis tiek baigsis tame pačiame teisme. Kaip ten bebūtų, nes panašu į tai, kad ir pašalinius trūkumus VRK, turėdama tą negeranorišką nuostatą, nepripažins, kad jie yra pašalinti tinkamai. Ir kaip prognozuojate tada pabaigą teismo procesą, galbūt jam jau reikia ruoštis dabar, nes jeigu pabaiga tokia akivaizdė. Tai aš pasakysiu taip, ko gero vienosiai rinkimų komisija ir tie, kas toliau už jų nugaros, nesitikėjo, matydami tuos iniciatyvinės grupės narius, paprastus, geranoriškus žmonės, bet nu, ne visi teisė iš mano, manė, kad jie užviliuos juos. Pabandė suskaldyti, aš stebiuosi Zenono Vaigausko, vis tik jis yra pareigūnas, ir aukštas pareigūnas, užimantis atsakingas pareigas, kaip gali
taip nepagarbiai kalbėti apie iniciatyvinės grupės narius. Vienus sakyti, vieni yra vienokie, kiti kitokie. Bandymas buvo skaldyti ir jis tebe vyksta. Tai visų pirma, dabar bus taip. Bus be abejo stengiamasi suspėti patikrinti visus 28,5 tūkstančių įrašų. Dėl to šiandieną galbūt jau advokatas Dombrauskas iniciatyvinės grupės vardu pateikė vakar ruošimą šitą pareiškimą. Bus pateiktas pareiškimas vyriausiai rinkimų komisijai dėl to. Ir dėl to aš noriu apraminti visus tuos tikrintojus, kurie dirbs ir tikrins. Tai yra jūsų šventa konstitucinė teisė. Jūs esate iniciatyvinės grupės nariai arba įgaliotie asmenys ir jūs turite ir privalote atlikti tą savo pilietinę pareigą, kurią prisimdami, tapdami iniciatyvinės grupės nariais, jūs prisėmėte ne tik už save, bet ir už visus, kurie jūsų iniciatyvą palaikė savo parašais. Tai jau yra ne tik jūsų asmeninis klausimas, bet jūs prisėmėte įstatymą numatytą atsakomybę dėl tų, kurie pasitikėjo. Taip VRK nevykdo savo pareigų, taip jūs vykdote be jokio atlygio tą jų veiklą, už juos dirbate. Bet žmonės tai supranta ir jau skaitą atsakomybę visi dėl tų žmonių parašų. Bus tikrinama viskas ir kitai būti negali. Jeigu neleis, nepateiks visų duomenų. O VRK, tarp kitko, už vakar pažadėjusi buvo pateikti elektroninės bylas visas dėl visų 28,5 tūkstančių. Vakar gavo tik tai elektroninės bylas, kur matosi tie 10,5 tūkstančių. Todėl ir šiandien keliauja į VRK pareiškėjo advokato prašymas. Dabar ponai ir ponios iš VRK. Kiekvienas žingsnis bus jūsų vertinamas teisės požiūriu. Nepavyks jums apgauti ir mulkinti, atsiprašau už tą žodį, ne visus, galbūt teisės niuansus, žinančius iniciatyvinės grupės narius. O jeigu nepavyks visų patikrinti, beje ir prieš pirmąjį sprendimą nepavyko visų lapų peržiūrėti, fiziškai nespėta. Taip, vis tiek galutinį sprendimą priims teismas. Manau, kad vienokio ar kitokio atveju teismas vyks ar viena ar kita pusė skus. Dabar jau valdžios pozicija yra atvira. Viskas. Prezidentė, Seimas, VRK yra vienoje barikadų pusėje. 320,818 yra kitoje barikadų pusėje. Tačiau aš noriu pasakyti kitą dalyką. VRK veiksmai ir valdžios veiksmai tai yra nepagarba visiems piliečiams. Ne tik tai tiem 320,000. Nes daug kas galbūt ir norėjo pasirašyti. Ir jeigu mes manome, kad mūsų konstitucija Lietuvoje veikia, tai yra ir kitų žmogaus teisių. Aiškiai valdžia atvirai gali nusispjauti į visas mūsų piliečių konstitucinės teisės. Donatas klausė internetu. Ar Konstitucijos 47 straipsnio pakeitimas 2003 metais buvo teisėtas? Balsavo mažiau nei 2/3 Seimo narių. Aš tikrai nežinau, nes netikrinau šitų duomenų, todėl nenorėčiau būti kategoriškas sakyti taip ar ne. Tačiau noriu pasakyti vieną. Nediskutuoti dabar apie mūsų referendumą dėl stojimo į Europos Sąjungą, bet pasakyti akivaizdų dalyką, kad Lisabonos sutartis didelė dalimi jos sudėtinio būdų buvo be abejo referendumo. Tik tai galima aprobuoti. Ne Seimo sprendimo. Todėl reikia labai daug ką žiūrėti ir peržiūrėti. Galų gale,
nieko nereiškia santykiuose su Europos Sąjunga. Tai reiškia, kad valdžiai, mūsų valdžiai būtų lengviau dėrėtis, kalbėtis su Europos Sąjungos vadovybe. Žinant, kad už tavo nugaros yra žmonių valia. Jeigu tu bijai tos valios, jeigu tu bijai jos pasireiškimo, tai kaip tu iš vis gali atstovauti tautą? Nu kaip, jeigu tu prisiekiu konstitucijai, tu dalyvauji rinkimuose ir tu sakai, žinot, aš bijau tos valios. Ir to požiūrė, aš dabar norėčiau pasakyti labai esminį dalyką. Tame tarpe ir Gerbiamo Vytauto Landsbergio, ir Rasai Juknevičienei, ir kitiem referendumo oponentam. Kodėl jūs bijote tos tautos valios? Kodėl jūs manote, kad 141 Seimo narys yra protingesnis už visą tautą? Kodėl jūs sakote, kad jūs esate protingesni? Kas jums suteikia tą teisę? Bet paaiškinkit tada viešai. Nes kol kas argumentai tik tokie. Jie nieko neišmano. Bet palaukit, jie nieko neišmanydami jūs rinko. Jeigu jau naudoti jūsų žarboną. Todėl gerbėmėje reikia būti visų pirma sąžininkais. Patiems savo. Tai ką, tada ačiū už dėmesį. Ir manau, kad ši sklaida, beje, noriu padėkoti, baigiantis metam Seimui, Seimo kanceliarijos darbuotojams, talkinusiam šioms spaudos konferencijom. Noriu pasakyti, kad tai nėra beprasmis darbas, nes šias spaudos konferencijas teoriškai bent transliuoja Seimo, ne tik Seimo televizija, bet ir kabelinių televizijų tinklas. 65% Lietuvos teritorijos, kas ką naudoja, tas ką naudoja savo laidose. O tą pačią progą noriu pasakyti, kad skaitykite ir interneto puslapius aukas.lt, ekspertai.eu, sarmatai.lt, tiesos.lt. Tai yra tie nuoseklus alternatyvios sklaidos, apie referendumą ir ne tik referendumą šaltiniai. Noriu padėkoti Laisvam laikraščiui, kuris didžią dalį šios informacijos taip pat teikia, jinai yra skaitoma. Noriu padėkoti Respublikai vakaro žinioms už jų patriotinę poziciją. Noriu padėkoti už kai kuriuos klausimus ir Lietuvos rytui, kuris taip pat kai kuriuos klausimus atspindė, norėtųsi, kad daugiau atspindėtų. Todėl baigdamas, dėkuoju visiems, kurie šiemet buvome draugę ir noriu palinkėti ir gražių švenčių ir tikrai geresnių.